Labas visiems, su jumis Rūta iš teisinio konsultacija.lt ir šiandien turbūt viena iš nemaloniausių temų tai yra skyrybos, santuokos nutraukimas ir ką reikia žinoti ir nuo ko pradėti, jeigu jau priėmėte sprendimą skirti su savo sutuoktiniu. Tai visų pirma reikėtų žinoti, ar santuoką nutrauksite bendru sutuoktinių sutarimu, ar inicijuosite teisminį procesą dėl santuokos nutraukimo ginčo tvarka, tai yra dėl vieno arba dėl abiejų sutuoktinių kaltės. Santuoka yra nutraukiama bendru šalių sutarimu tuo atveju, jeigu tarp sutuoktinių nėra ginčo nei dėl santuokos nutraukimo, nei dėl santuokoje įgyto turto padalinimo, nei dėl vaikų išlaikymo, vaikų gyvenamosios vietos nustatymo, paskolų paskirstimo, pavardžių po santuokos nutraukimo ir visų kitų dalykų. Na, o jeigu yra ginčas ir nerandate kompromiso, reiškiasi, reikės inicijuoti teisminį procesą ginčo tvarka ir santuoką nutraukti dėl vieno arba dėl abiejų sutuoktinių kaltės. Jeigu kreipsitės į teismą dėl santuokos nutraukimo bendrų šalių sutarimų, tai jums reikėtų parengti teismui prašymą dėl santuokos nutraukimo ir parengti teisinių pasekmių sutartį, kurioje išdėstysite, kaip sutarėte pasidalinti santuokoje įgytą turtą, su kuo lieka gyventi nepilnamečiai vaikai, kokio dydžio išlaikymas bus mokamas nepilnamečiams vaikams, kaip pasidalinate paskolas ir visi kiti dalykai. Jeigu skiriatės ginčo tvarką, reiškiasi, jums reikia ruošti teismui ieškinį dėl santuokos nutraukimo, dėl vieno arba dėl abiejų sutuoktinių kaltės, rinkti įrodymus, įrodinėti galbūt kito sutuoktinio kaltę ir na, ten jau būna daug visokiausių niuansų, kuriuos tikrai papasakosiu asmeninės konsultacijos metu. Ką dar reikėtų žinoti, tai kad nutraukiant santuoką bendru sutarimu, viskas paprastai vyksta iš tiesų gana greitai ir sklandžiai ir jau po mėnesio santuoka gali būti nutraukta. Na, o jeigu jau nutraukėte santuoką ginčo tvarka, tai reikėtų žinoti, kad procesas gali būti ilgas, nelengvas ir tikrai nemalonus. Ir dažnai ginčas tęsiasi teisme ir metus, ir du, priklausomai nuo aplinkybių. Todėl, jeigu nutraukėte santuoką ginčo tvarka, tai aš siūlau pabandyti prieš tai dar ir mediaciją. Ir galbūt susėdus kartu su mediatorium, pasikalbėjus, jums pavyktų rasti kažkokį bendrą sprendimą ir prieiti prie kompromiso ir santuoką nutraukti bendru šalių sutarimu. Taigi, šiandien tiek. Rytoj žiūrėkite mano kitą konsultaciją apie santuokos metu įgyto turto padalinimą. Jeigu reikia pagalbos rengiant skyrybų dokumentus teismui, tai visada galite kreiptis į mane. Dėl dokumentų parengimo galite man rašyti elektroniniu paštu info@teisinekonsultacija.lt. Jeigu norite asmeninės konsultacijos, galite pateikti man užklausą mano internetiniai svetainiai teisinekonsultacija.lt ir rasime tikrai geriausią jums sprendimą. Taigi šiandien tiek ir iki rytojaus. Ate!